stiprina su gynyba. Minus 3 kol kas turi Antano Sireikos kariauna. Geras sezonas bent jau kol kas ir pačiam Laurynui Biručiui, tad suprantama, kad galbūt stebėti, kaip gynyboje tvarkysis Antano Sireikos kariauna. Jau kol kas ieško komandos draugų. Tamulis vieną valymo metimą šiandieną Justas pataikė. Vladislavas Koreniukas visiškai lengvai susidorojo su... Galbūt ir trūksta to aiškaus lyderio dabar Šiaulių komandai. Vladislavas Koreniukas deda kamuolį iš viršaus. 20 taškų persvara. Vladislavas Koreniukas pelno 2 taškus. Beniušio taškai šiose rungtynėse. Bet 2 taškais jau kito aikštės pusėje atsako Vladislavas Koreniukas. Kėdainių Nevėžio komandos legionierių į baudos aikštelę ir Vladislavas Koreniukas iš pakrepšio visnėje kategorijoje. Kėdainių Nevėžis, Justas Tamulis. Vladislavas Koreniukas bando padėti savo komandos gynėjui. Vaidotas Valkus meta pro šalį, o ne kas kitas, o Vladislavas Koreniukas rezultatyviausias savo komandos žaidėjas. Make sure you follow Lithuania Basketball League Twitter page.